Noriu Jums papasakoti apie šių metų didžiąją pergalę kovoje už žuvis. Prieš kiek daugiau nei pusmetį pirmą kartą susitikau su iki prekybos tinklo atstovais Valstybinėje maisto ir veterinarijos tarnyboje. Jau tada jie minėjo, kad prekybos gyvomis žuvimis klausimas jiems yra svarbus. Kelerius metus jie mažina akvariumų skaičių savo parduotuvėse ir tikslingai juda visiško atsisakymo link. Šių metų sausį vėl su jais susitikau. Prieš susitikimą labai jaudinausi. Bet mūsų kolegomis iki būstinėje pasitiko trys nuostabios jų darbuotojos, besišypsančios ir įsiklausančios. Kai prabilome apie atliktus kalėdinio laikotarpio tyrimus, jos labai greitai mus nutraukė, sakydamos, kad joms per skaudu klausyti ir pažadėjo ieškoti išeičių. Prašė susisiekti po poros mėnesių, kai jos turės daugiau informacijos apie galimas alternatyvas. Nesitikėjau gegužės mėnesio pradžioje sužinoti naujienų. Viskas. Gyvų žuvų iki parduotuvėse nebėra. Dėl šio sprendimo kiekvienais metais 50 tūkstančių žuvų nebebus gyvos parduodamos iki parduotuvės. Iki pavyzdys rodo, kad prekyba gyvomis žuvimis gali būti sustabdyta. Tačiau ne visi yra tokie kaip iki. Ir todėl aš prašau jūsų prisidėti prie judėjimo siekiančio sustabdyti prekybą gyvomis žuvimis Lietuvoje. Žinau, kad su jūsų pagalba diena, kai Lietuvoje ši žiauri praktika bus sustabdyta, ateis greičiau. Jūs esate kenčiančių žuvų viltis. Prisijunkite prie žuvų herojų dabar.